Net 3000 eurų, kad pradėtum. Manai, kad investuoti gali tik tai turėdamas daug pinigų. O kas jeigu galėtum pradėti nuo 1, 5 ar 10 eurų? Sveiki, aš Deividas. Ir šiame kanale kalbėsime apie mikroinvestavimą. Jeigu nori pradėti investuoti mažomis sumomis, bet nežinai nuo ko pradėti, šitas kanalas kaip tik tau. Aš pats pradedu nuo nulio ir noriu parodyti, kad galima auginti arba kartais net prarasti pinigus. Net su mažomis sumomis. Svarbu suprasti, kad investavimas visada yra rizikingas ir šiame kanale aš nieko nerekomenduoju. Tik dalinuosi savo patirtimi ir tuo, ką darau pats. Taigi, kas yra mikroinvestavimas? Tai tas pats investavimas tik mažomis sumomis. Pavyzdžiui, po kelis eurus reguliariai investuojant į akcijas, ETF-us ar kitas visokiausias priemonės. Šiame kanale paprastai paaiškinsiu pagrindus, rodysiu realius pavyzdžius, darysiu eksperimentus su savo pinigais. Jei tau įdomu, pradėk prenumeruoti, nes viską paaiškinsiu nuo nulio, be jokių pažadų greitai praturtėti, tik realūs rezultatai.